taip, aš labai tinku vienos dirbus. Dėl to su manim šnekėjai apie įvaizdį, jeigu tu dabar vat, verti mane daryti visiškai kažką. Mas midija eilutėm, skrėja mintys, mes sindikato armija jau ginkės. Atėjo laikas plefui, tabletėms, kopaginui, pats laikas kulkoms, žinių laikinoj. Mes kiti rokai žinesiai, mes valdome bazarą. Aš valgau ir mastau su kuo atsižiūrėtą. Šiandien smandagus, kostimuotas, teisme pasitempęs, mandatės ginkluotas, policija, mes dirbam, kartais dainuojam, ką negirdim. Mes kiti rokai žiniasiai, mes valdome bazarą. Ta, kad jie pirma persistengė, antra persistengė virš jo tarnybinius įgaliojimus. Iš jūsų leksikono buvo siūlymas policijos pareigūnams kažką pačiulyti. Atleiskite. Ne ta vieta, ne tos aplinkybės ir ne tos žmogus. Kaip įspręsti konfliktą? Sėrinumas turbamentas, dabar meluoja. Spaudos lokeliai už bankas fantazuoja. Rokas terminatorius, bet jiem jie tik gauja. O popsas indikato į dvieras reklamą. Mes kiti rokai žiniasiai.